Bet iki šeštokų, nu, tipo penktokai gali sakyti, šeštokai net dar ne. Tipo tas Mum tik mažasis pratęsė. vaikas. Nu, o darželis Iki. tipo atidaro jau nuo 15. Nes čia, kaip pasakyti, danai tipo atsidaro viduj viską, bet toliau To ribos nach už rot zona prapisau. Deš.
Thank you.
Backcourt violation. Oh.
20 seconds. Start it. Thank you.
Number 14. Thank you.
Goodness.